Lietuvos karių pratybos su nedavšinos elementais, keiksmai, riksmai, raginimai sprogdinti pyderus. Matot, čia antraštė įdėta skrynė, kas nematė dar. Ir štai yra visa, kur esmė, kad prisikabinama prie, tai, prie žodžio pyderas. Kas vyksta? Karys, šauktinis akivaizdžiai, mokamas mesti granatą. Su granata valyti patalpas. Granata mokomoji, nekovinė. Seržantas, įmokantis instruktorius. Įmokantis seržantas stengiasi kariui sukelti maksimalų stresą, kadangi tai jau patalpų valymas vyksta. Ir čia tiem, kas nežino, tai yra kur esmė. Kai tu eini per pastatą, vienas išmuša duris, arba duris arkim išmušos, priešinant į tenai, yra metama granata, jis sproksta, tada jau įsiveržimas su automatais ir šaudoma tenai būtent automatiniu ugnim, kad visus nustelbti. Bet kadangi tu niekados nesi tikras, kai vyksta būtent mūšis, o ne mokomasis valymas, ar nėra ten savų? Mhm. Ir todėl vat, čia kokarys ir mokomas tam įraše, jisai turi pasižiūrėti, prieš mesdamas grantą įsitikinti, ar ten saviškiai, ar ten ne, ar ten pyderai. Ir dėl to instruktorius yra balamutyje. Žiūrėk tenai, mes granatą, ne mes, žiūrėk. Nu. Ir čia kai kurie žiūrovai sakė, tai va, čia maždaug karį privartaujasi, nesupranta ir dar aiškina jam, kad pyderai yra maždaug, jis supras, kad homoseksualistus naikint moko. Tai yra, nu, absoliučiai totalus nesuvokimas, kas vyksta ir kaip vyksta mokymai. Mes puikiai žinom, kad pratybose, net labai pačiose tikriausiose, nu, neįmanoma pilno kovinio streso suimituoti. Ypatingai, kai kalba eina, tarkim, apie šauktinių rengimą, kuriem yra taikoma, na, stipriai palengvintos rengimo sąlygos, kas, mano požiūrio, šiaip jau neteisinga. Bet tiek to. Tai bet esminis, vienintelis dalykas, ką šiais laikais, būtent civilizuotojai NATO valstybės kariuomeniai gali padaryti seržantas instruktorius su mokomuoju, nes pas mus draudžiama ir mušti, ir taikyti, ir saudinti daboklį, ir visokas fizinės bausmes, viskas uždrausta yra. Tai vienintelis dalykas, tai yra psichologinis spaudimas, kuris dar yra įmanomas, ačiū Dievui. Aš jai manau, kad tai yra neteisinga, ir, nes na, įsivaizduot, kad galima apmokyti karį mūšio be tam tikrų fizinio poveikio priemonių yra tiesiog nerealų. Tai tu toks truputį old school'as šitą vietą, ne? Taip, aš esu old school'as, kadangi nepamirškim, kad, žinai, čia aš nuėsiu iš šoną truputėlį. Karių rengimo principai nepasikeitė nuo Romos Respublikos laikų.